Sveiki visi dar kartą liusikė šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata. Kągi šiandien, nežinau ko nesplau, bet kągi. Šiandien nusprendžiau jums nufilmuoti šį makiažą naujos mano tiesiog sugalvotos serijos, sakykime, filmukų makiažą. Žinau, kad turiu dar ne vieną filmukų seriją neužbaigtą, taip sakant, ar ne, bet tikrai pasižadu ateityje nufilmuoti ar toliau tęsti tų kitų serijų filmukus, ar ne. Ir šiandien tiesiog atsikėliau ir sugalvojau, kad reikia nufilmuoti kažką kitokio, naujo, sakykime, kanalui, ar ne. Ir mačiau mintis, kad kiekvieną mėnesį galėčiau įkelti po makiažą skirtą kiekvienam zodiako ženklui su to zodiako spalvomis, na, kurias priskiria, sakykime, tam zodiako ženklui. Ir šitas makiažas yra skirtas ožiaragiui. Tai ožiaragio spalvos, bent jau aš vienam puslapyje, kuris vadinasi tarot.com, radau tam puslapyje nurodytas spalvas kiekvienam zodiako ženklui, gal kitam puslapyje rasite kitokias spalvas, bet tam puslapyje nurodyta, kad ožiaragio spalvos yra pilka ir ruda. Ir štai aš pasidariau tokį makiažą, padariau jums ožiaragiams skirtą tokį makiažą su pilkais ir rudais atspalviais. Ir žinau, kad techniškai jau ožiaragis pasibaigė, bet šiaip jau iš esmės kiekvieni metai prasideda su ožiaragio ženklu. Ožiaragis prasideda kažkada gruodį, bet techniškai sausio pirmą dieną būna ožiaragis, taip sakant, ar ne. Ir apskritai kiekvienas zodiako ženklas, sakykime, vienas, sakykime, iš zodiako ženklų dažniausiai būna kokias 3 savaitės ir kitas jau prasideda maždaug paskutinę mėnesio savaitę ar panašiai, ar 10 dienų, ar nelikusių kiekvieno mėnesio, tai nenoriu daryti 2 makiažų, tad turiu pasirinkti kažkurį vieną zodiako ženklą, pasitengsiu kitą mėnesį anksčiau galbūt įkelti, tai šį kart yra ožiaragiams skirtas makiažas. Manau, šitas makiažas apskritai yra, na, priklauso nuo to, kur jūs dirbate, žino, bet galėtų būti visai neblogas gal ir darbinis makiažas, taip sakykime, ne, ypač jeigu nesiklyjuosite priklyjojimu blakstienų, arba jeigu nedaug dažotis, tai galėtų būti tinkamas eiti į vestuves, pavyzdžiui, arba gal kažkokiai, nežinau, didesniai gimtadienio šventė, ar ne, ar panašiai, žodžiu, priklauso nuo jūsų pomėgių, taip sakant, susijusi su makiažu. Ir žinau, šitas įvadas, kaip visada, labai ilgas, ar ilgesnis neįprastai, sakykime, bet kadangi tai yra nauja filmukų serija, tai aš visą laiką stengiuosi paaiškinti, kodėl tos serijos, sakykime, iš kur ta mintis atsirado ir panašiai. Tai kągi, šitą makiažą, kaip sakiau, skiriu ožiaragiams. Jeigu jį atkursite, tai būtinai pasidalykite su manimi savo nuotraukėlimis arba filmukais. Parašykite, kas iš jūsų yra ožiaragiai. Mano dukrytė yra ožiaragis. Tai kągi, žodžiu, šitas yra rezultatas ir aš palieku jūs su filmuku, kad pasižiūrėtumėte, kaip jį pasidaryti.